tas balansas jis studentų atstovybių lyderių tarpe nėra labai svarbus, nes tiek merginos, tiek vaikinai sugeba padaryti realiai tą patį, tai priklauso nuo jų turimų savybių. Dabar Lietuvos studentų sąjungos narėse atstovybėse, prezidentų tų aukščiausių atstovybių galvų tarpe yra toks kaip ir balansas, ten taip 50-50 pasiskirsta vaikinai ir merginos, tačiau nemanau, kad tas balansas daro kažkokį įtaką, tai priklauso tiesiog asmeniškai nuo žmogaus, kokias jis savybės turi kaip lyderis. Man atrodo, kad nėra svarbu. Aš pati buvau prie dviejų prezidentų. Praeitais metais turėjom prezidentę merginą Aleksandrą, šiais metais yra Dovydas. Tiesiog man atrodo, kad tai priklauso nuo pačio žmogaus. Nuo lyties tai visiškai nepriklauso. Pas mūsų atstovybėj Kaune vien merginos, turim tik vieną vaikiną. Tai 14 merginų ir vienas vaikinas, ten taip toks balansas pas mus neblogas gaunas. Tai realiai išmokom viską pačios pasidaryti, nes ir tas vaikinas, nu, jisai kartais įsitraukia, kartais ne. Labai mėgsta tą posakį, kad kai sako, kad ten reikia kokias kėdes sunešti ar stalus sustumdyti, sako, va, tai reikia trijų vaikinų, sakau, kodėl merginos negali to padaryti. Tai tiesiog išmokom pačios viską pasidaryti ir tikrai stengiamės nepriklausyti nuo jų ir tiems stereotipom nepasiduoti. O kažkokių iniciatyvų ar projektų pati nesu inicijavus ar darius kažko dalyvavus. Tai manau, kad ne, nes tik atėjus į universitetą, tie, kurie daugiau laiko skiria mokslams, jos dėstytojai pastebi ir tada būna ne tai, kad va šitos merginos gerai, šitie vaikinai, bet jau vardai žino ten tas, jis va geriau mokos, dėl to kažkoks stereotipas susidaro, bet ne dėl lyties, o dėl šiaip dėl to, kad žmogus yra koks jis yra ir daugiau laiko skiria mokslams negu kiti. Studijų procese lyčių nelygybės nepastebėjau, nes atėjus į universitetą dėstytojai išsirenka ne pagal lytį, tuos savo mėgstamiausius studentus, jei taip galiu išsireikšti, o pagal tai, kaip jie stengiasi ir kaip, kiek pastangų įdeda į studijų procesą. Jeigu jie mokosi daugiau, aišku, daugiau dėmesio skiria jiem dėstytojai, jeigu mažiau, tada to dėmesio neskiria tiek daug. Tai manau, kad studentai patys galėtų savo išviesti lyčių nelygybės temomis, dalyvauti mokymuose, gal kažkokiuose konferencijose online, nes tai yra prieinama realiai kiekvienam šiais laikais. Ir tiesiog pradėti nuo savęs, jei pats matai kažką negero, netilėti sakyti ir įsitraukti į tą procesą, kad ta lyčių nelygybė būtų mažinama. Pas mus ir vaikino studentų nėra daug. Jie renkasi vis tiek tas kitas studijas. Kaune tų vaikinų mes Kaune turim daug ir gal dėl to tas tiesiog procentaliai paėmus vaikinus studijose ir vaikinus atstovybėj taip ir gaunas panašiai. O nu, pastebima yra, kad atstovybėse merginų yra tikrai daugiau, bet net nežinau, kodėl, net nesu pagalvojus, kodėl taip galėtų būt, ar čia nuo auklėjimo priklauso, gal vaikinus kitaip auklėja. Ar jie turi kitų išsiemimų, kitų dalykų, kuriais užsiemė, dėl to negali skirti laiko visuomeniniai veiklai. Dabar turim situaciją, kai teisės ir policijos veiklos studijų programai studijuoja 8 merginos. Tai buvo tų kalbų, kad va čia merginos, va čia kokios ten jos policininkės bus, nes nu, tik grupė tik iš merginų. Ir manau, tikrai yra nuvertinamos jos, nes vaikinai turbūt nesugebėjo įstoti į universitetą šitas studijas, o merginos sugebėjo, bet jos kažkodėl vis tiek yra nuvertinamos ir iš jų turbūt tikimasi daug mažiau, negu būtų iš vaikinų grupės tikimasi. Yra buvęs atvejis, nu ten nežinau, kiek pavadinsiu tuo ar čia į temą, bet buvo moteris dėstytoja ir buvo vaikinas, nu turim išvaizdų vaikiną grupėje, tai tiesiog pirmam kurse gal pasirodė, gal lyginant bendravimą su kitais grupės nariais ir su būtent jo, tai nebuvo tokia labai draugiška kitų atžvilgių, bet gal šiek tiek daugiau dėmesio jam skiria, nežinau, ar čia tiesiog taip gavos, kad jisai
aktyvus yra ir mokosi, ar tiesiog, nes išvaizdas vaikinu. Šiaip studentai nemanau, kad žino, kur kreiptis, jei patiria seksualinį priekabiavimą, bet manau, ar tai galėtų kreiptis į studentų atstovybę, kad jie pasidomėtų. Pati asmeniškai irgi nežinočiau, kur kreiptis, bet turbūt klausčiau, domėčiausi, jeigu atsitiktų taip, aišku, būtų gerai ir žinot pačiai jau, kaip lyderiai, tiesiog reikėtų pasidomėti ir paklausti. Pavyzdžiui, mūsų universitete akademijoje tai moterų kolektyvas yra, dėl to labai šiaip pati patogiai jaučiuos, tiek su dekane bendraudama, tiek su prodekane, kur reikia su į administraciją eiti, matau vien moteris. Man lengviau su moterim bendraut, ypač tais klausimais, kuriais man reikia. Man moteris paprastesnės atrodo ir su jam tiesiog viskas paprasčiau, dėl to labai patogiai jaučiuos universitete, kai aplink vien moteris. Tai yra svarbu dėl to, kad būtų tiesiog užtikrintos tiek vyrų, tiek moterų tos lygios teisės. Ir jie nebijotų kreiptis kažkur ir tiesiog apginti save ir savo interesus. Dar žmonės galbūt nelabai drįsta parodyti tiek moteris, va, tiek ir vyrai, kad yra ta lyčių nelygybė. Tiesiog studentų atstovybė, imdamasi kažkokios tai iniciatyvos, galėtų pagerbėti patiems tiems studentams, kurie susiduria su tuo ir jiems būtų patiems lengviau tada įsitraukti tą veiklą ir atsiskleisti ir pasisakyti. Labai džiaugiuosi, kad kai anksčiau iš istorijos žinom, kaip moteris buvo diskriminuojamos tiek, kad jos negalėjo ir mokytis niekur aukštosiose mokyklose, neturėjo balsavimo teisės, o kad šiais laikais viskas taip apsivertė ir vat, kad pas mūsų akademijoje yra tiek daug moterų, kurios užima aukštas pareigas, tiek administracijos darbuotojos, ir tiek dėstytojai, moterys. Manau, pradėti nuo švietimo. Tais paprasčiausiais klausimais, kad patyrus ten kažkokį ar ten seksualinį priekabiavimą, ar dėstytojas kažkaip kitaip su tavim elgiasi dėl to, kad tu esi mergina ar vaikinas, kad suteikt tą informaciją studentam, kur kreiptis, ką daryti. Gal kažkokių mokymų, gal kažkokių konferencijų reikėtų, gal daugiau tokių projektų ir tiesiog šviest jaunimą, nes vis tiek kartos keičiasi, bet problemos išlieka tos pačios, tiesiog kažkaip šviesti visuomenę ir dalintis informaciją. Teisininko profesija yra moteriška ir vyriška, tai tikrai nepasakyčiau, nes vėl matom studentų skaičius, kiek merginų, kiek vaikinų renkasi šias studijas. Tiek labai daug praktikų išdėstytų yra tiek irgi tiek vyrų, tiek moterų. Kažkokia, kad teisininko profesija būtų būtent vyriška ar moteriška, šiaip nesugirdėjus, bet daug merginų, ypač po mūsų studijų teisės ir iki teisminio proceso, nori tapti policininkėm. Kažkokių yra tokių ar numojimų ranka, ar nepagalvojimo kai kurių dėstytojų, kad va, gal merginos norės eiti į policiją. Joms siūlo advokatė, prokurorė. Į tas profesijas, kur reikia sėdėti prie stalo, kur reikia tiesiog nedirbti su kažkaip fiziškai, bet kur reikia tiesiog atsisėsti ir ten popierius pildyti, ar ten vartyti aktus teisės ir panašiai. Žinoma, visada yra smagiau, kai yra palaikytas tas balansas tarp merginų ir vaikinų, bet nemanau, kad yra kažkas tokio, ką būtų galima padaryti, kad tie vaikinai daugiau įsitrauktų, nes tai yra kiekvienas žmogus įsitraukia tiek, kiek jisai nori. Ir kadangi pas mūsų akademijoje nėra labai daug tų vaikinų studentų, tai jų ir automatiškai nėra daug pas mus atstovybėje. Pačios diskriminacijos mūsų universitete nesu pajautusi. Galbūt įkeliame klausimų tarp merginų, kas susijęs su lyčių diskriminacija ir kokie yra stereotipai. Kaip pavyzdys, fizinių užsiėmimų metu dauguma pratimų yra rodomi ant vaikinų, bet ne ant merginų. Ir mes merginos diskutuojame, kuo mes esame ar silpnesnės, ar mūsų nenori sužaloti.
nors galėtume atlikti viską mes lygiai verčiai. Kitas aspektas yra tas, jog aukštajame moksle lyčių lygybė turi būti tikrai aktuali ir puoselėjama, nes šiais laikais moteris ir taip pat kaip ir vyrai nori siekti karjeros, būti karjeristais ir tas lygiai vertiškumas turi atsižvelgti būtent ir studijų metu, kad studentės lygiai taip pat kaip studentai galėtų siekti lygiai tokių pačių rezultatų.